Tai treneri, galutinis rezultatas 2-4, kiek jis tenkina bendroji tai sumoji? Kiekvieną kartą, kai pralaimė, aš jau, kad netenkina. Ar 2-4, ar 2-3, nulis taškų, tai aš manau, tas netenkina rezultatas, bet pats, sakykim, žaidimas, kiek vyko 60 kokių minučių, sakykim, buvo tokių ir pozityvių momentų, sakykim, aišku, neskaitant to, kas įvyko su mūsų žaidėju, bet apie jeigu žaidimą kalbant, tai davėm kovą, aš manau, rimtą, tiek galim šiai dienai, aš manau, sukovojom, tai niekam priekaištų nėra, visi šaunuoliai, kas išėjo žaist, išsikrovė, matėsi, kad tikrai ir nebijojo jų, sakykim, Žalgirio, nes žaidė pakankamai drąsiai, ir buvo tų progų, kūrėm kažką, tai bandėm žaisti, aišku, kažkur tai gal mum pasisekė prie įvarčių ir Žalgiriui kažkuria tai prasme buvo tokių kuriozinių, bet taip rungtynės, sakykim, neblogos, daug emocijų, daug įvarčių, viskas neblogai. Sakėte, buvo tų pozityvių momentų, šiaip apskritai tokios permainingos rungtynės, kok galbūt pritrūko, kad išlaikyti rezultatą teigiamą, du kartus pirmavot, Žalgiris lygino rezultatą? Aš manau visų pirma ramumo, kada ir pirmauji, ir labai greitai, sakykime, prarasdavom, buvo momentų, kada prarasdavom kamuolius, atsikovojam, atrodo, daug darbo įdėjom ir iš karto jį vėl prarasdavom. Tai aš manau, tą reikia kažkaip mums pagerinti, kad daugiau kamuolys susilaikytų pas mūsų komandoje, kada mes iškovojam, sakykime, aišku, kada yra galimybė daryti greitą ataką, greitą tranziciją, reikia tą daryti, bet visada tu negalėjai žaisti ant greitų tranzicijų, nes čia ir kainuoja daug jėgų ir sakykim, kartais reikia truputį ramiau palaikyti kamuolį, atsipūsti ir tada vėl gali kažką tai aktyviau priekį sudaryti. Žalgiris šiandien atrodė rimtai nusiteikęs, čia Būrinas tokio pat startinės sudėtim pradėjo kaip ir mačą su Bodo, kiek tai galbūt nustebino? Ne, mes planavom, ruošėmės ten ar kažais per daug, sakykim, nemanėm, kad kažkam tai duos pailsėti, nes jiem irgi situacija lenteliai nėra tokia paprasta, sakykim, jam reikia irgi taškų, kaip ir mum. Tai aš manau, buvo pasirinkta treneris, ką pasirinko, tą pasirinko. Mes ruošiamės su bet kuo žaisti. Kazemas Adarunmu, labai nemalonus epizodas. Faktas, turbūt, kad lūžis, gal plačiau kažką. Kiek daktarai matė, tai, sakykim, tai iš tokios pirmo žvilgsnio, ką įžvelgia, tai be abejo, kad tai tikriausiai bus gal net atviras lūžis, tai, sakykim, čia iki pusę metų gali šimt, aš tikiuosi, bet gal ne taip viskas tragiškai bus, kaip atrodė. Reikia daryti tyrimus. Manau, ta medicina pas mus neblogas, skaitau, tai vis tiek išsiaiškins. Važiuos į Vilnių ar į Kauną, padarys, ką reikia, aš manau, ir klubas prie to prisidės, taip kad stiprybės jam ir sveikatos. Užbaikim pozityviau, galbūt Dzūkų tanko 20-as jubilėjas, galbūt jiems kokį žodį tada, treneri? Be abejo, kad sveikinamės juos visus su gražiu jubilėjom, gaila, mum nepavyko jų pradžiuginti rim taškais, bet jie yra nuostabūs ir jie mum reikalingi kiekvienose rungtynėse, tegu jų taip ir toliau būna, dar daugiau jų kviečiu ateiti.